Sveiki, sveiki, su jumis sveikinasi Aivaras iš Blender Lietuva ir šiandien jums noriu pristatyti Seth Stephenso Dovydavičiaus knygą Visi meluoja. Tai bus mano pirma knygų apžvalga video formatu, nesu daręs anksčiau tokių apžvalgų. Aišku, tai nebus ta knyga, kuri pakeis jūsų gyvenimą, bet tiesiog įdomu paanalizuoti apie tai, apie ką šita knyga ir yra. Šita knyga yra apie tai, kokie iš tikrųjų mes esame internete. Žmonės, pavyzdžiui, pildydami apklausas, jie dažnai meluoja. Kad yra apklausos anonimiškos, jie vis tiek stengiasi užpildyti taip, kaip jiems parankiau. Ar nenori atskleisti visos tiesos. Bet jų Google paieškos gali tą tiesą atskleisti. Tai yra knyga, pasakoja apie tai, kaip galima nagrinėti žmonių psichiką, žmonių elgesį per kolektyvinės Google paieškas. Aišku, numatyta ir tai, kad gali būti iki 19% trolių, bet jie per didelio skaičiaus neįtakoja, neišėjo tiek trolint, kad iškreipt visiškai rezultatus. Aš ją neseniai skaičiau, čia yra pasakojama apie tai, kaip nauja duomenų mokslas gali tapti iš vis naujas būdas ir statistika naujų būdų pažinti žmogų. Kaip Trumpas laimėjo rinkimus, ypač tose valstijose, kurios dažnai naudojo vadinamąjį N-žodį Amerikoje, rasistinėse valstijose, ir kaip nusimatė, kad Trumpas anksčiau ar vėliau ten laimės. Taip analizuota, ar Freudas buvo teisus, tada kūnai kaip duomenys, nuotraukos kaip duomenys, žodžiai kaip duomenys, skaitmeninis tiesos serumas, ypač apie tas skaitmeninis tiesos serumas, skyrius yra ypač apie tuos dalykus, kur žmonės meluoja dažniausiai. Aš galiu atsiversti, pavyzdžiui, 151 puslapį ir ten parašyta, kad internetas leidžia mus pažvelgti ne tik į darimą keliančias pažiūras, bet ir į darimą keliant elgesį. Ir papasakot apie smurtą, apie vaikus, kaip galima sužinot, ar padidėjo smurtas prieš vaikus ar ne, ypač kai kur, kai šitą pradedama bastiškai paieškas vest, mama mane muša, tėtis mane muša. Aišku, pagal tai nereiktų daryti išvadų, bet pagal tai galima pamatyti, susidaryti bendrą vaizdą apie smurtą prieš vaikus. Ir daug tokių temų yra paliečiama šitoj knygoj ir viskas joje susisteminta. Aišku, mes diskutuodami su keliais savo žiūrovais nusprendėme, kad kai kuriuos duomenys jisai interpretuoja atvirkščiai, tai yra neteisingai, kad duomenys galbūt ir yra teisingi, bet jų skaitymas yra neteisingas. Aišku, nepaisant to, šitą knygą tikrai įdomu paskaityti, susipažinti su duomenų mokslo ir statistika ir sužinoti apie tai, ką ir kaip visi meluoja. Aš ją rekomenduočiau, ypač tiems, kam įdomu Google, interneto technologijos ir panašiai. Taigi, tiek susitikti.